Išklausyti teismo sprendimo atvykstanti moteris, ilgiausiai dirbusi Kęstučio Pūko patarėja, vilnietė pas jį ištvėrė vos mėnesį. Išskirtinį interviu Lietuvos ryto televizijai davusi moteris sako, teismo verdiktas ją šokiravo. Vilniaus apygardos teismas seksualiniu priekabiavimu kaltinta buvusi Seimo narį išteisino. Išgirdus teisėjo perskaitytą nuosprendį, iš tiesų apsiverkiau, negalėjau patikėti. Iš tiesų jaučiu didelį pyktį, nes ar reikia išprievartauti moterį, kad būtų įrodyta, jau buvo prie jos priekabiauta? Na, iš tiesų, mano tokia pirma mintis, kad be seksualinės suities kaip ir nėra priekabiavimo, bet čia yra absurdas. Nuo darbo pas Pūką praėjo porą metų, tačiau išgyvenimų moteris, sako, negali pamiršti iki šiol. Žemindavo, menkindavo, negražiai vadindavo, bet vėlgi čia daug yra pateikta informacijos teismui ir prokuratūrai ir tiesiog, žinokit, sunku man apie tai dar kartą kalbėti. Įsiliesdavo jūs? Taip. Teismas uždaruose posėdžiuose apklausė 4 Pūką nederamo elgesiu kaltinusias merginas, kurios pas jį dirbo ar darbinosi patarėjomis. Tyčiojasi, kad tai esu per kūdą, tai per plokščią, ten, nu, prasme, kiekvienas turi savo nuomonę, savo skonį, bet na, aš neklausiau tuometinio savo vadovo nuomonės apie savo kūną ir išvaizdą. Pūkas Seimą paliko prieš metus, kai Konstitucinis teismas paskelbė, kad jis pažeidė Konstituciją priekabiaudamas prie padėjėjų. Vilniaus apygardos teismas nusikalstamos veikos nerado. Anuo teismo netmestina, kad ateityje Pūkas su patarėjomis būtų siekęs seksualinio bendravimo, tačiau tai yra tik prielaida. Teismas pasisakė, kad aplinkybės yra nustatytos, aplinkybės yra įrodytos ir nepaneigtos, tačiau yra teismo vertinimų, tai galbūt nesudaro seksualinio priekabiavimo sudėties. Nukentėjusiosios tokį sprendimą žada skųsti. Pūkas niekada, nei vienos nukentėjusiosios, bent jau tas, kurias aš atstovauju, iš 4-3, nei karto neatsiprašė, nepaaiškino, jau nekalbant apie kažkokią tai žalą atlyginimą ar kažkaip panašiai savo veiksmų. Klausimas apskritai, ar jisai suprato savo veiksmų nederamumą. Pats Pūkas išklausyti teismo sprendimo netvyko. Aš esu labai laiminga, iš tiesų žiauriai laiminga esu dėl to, kad teismai pasielgė objektyviai. Aš labai bijojau, kad bus įtakota žiniasklaidos, tam tikros suformuotos visuomenės nuomonės. Aš kaip advokatas žinau, ką tai reiškia. Ir kad teismai pasižiūrėjo objektyviai, aš esu labai laiminga. Neseniai apie dviračių treko rinktinės trenerio Antano Jakimavičiaus priekabiavimą prabilusi buvusi jo auklėtinė pati žada kreiptis į teismą, tačiau dabar baiminasi, kad po šio teismo sprendimo priekabiavimo aukoms įrodyti tiesą bus sunkiau. Vėlgi tas išteisinimas Pūko, gal ir neįrodysim eilinį kartą mūsų teisėsaugai, kad taip buvo ir taip. Žinot, kaip sako ten senaties terminai, bet aš manau tiesiog, kad tas žmogus nebeturi dirbti tam poste, tai manau, ar išteisint, ar neišteisint, tai nemanau, kad jisai turėtų likti tam posėdį. Čia toks, jau sakyčiau, kaip sakant, šlapius kudurių prieš perveidą. Aš įvertinu kaip tokį labai aišku ženklą priekabiautojams ir smurtautojams, kad gali daryti, ką norit. Iš esmės, teisėsauga jūsų pusėje. Teismas Kęstutį Pūką išteisino ne tik dėl seksualinio priekabiavimo, bet ir dėl šaunamojo ginklo laikymo taisyklių pažeidimo, kai Pūkas jį buvo įsinešęs į Seimą. Reporterės Kristina Ramanauskienė ir Dovilė Javinskaitė.